Ponios ir ponai, pradedame Lietuvos plaukimo čempionato 25 metrų baseine trečiosios dienos rytinius plaukimus. Rytinėje programoje matysite 400 metrų laisvojų stiliumi vyrai, 400 metrų laisvojų stiliumi moterys, 50 metrų krūtinė vyrai, 50 metrų krūtinė moterys, 100 metrų nugara vyrai, 200 metrų nugara moterys, 50 metrų laisvojų stiliumi vyrai, 50 metrų laisvojų stiliumi moterys, 200 metrų kompleksinių būdų vyrai, 200 metrų peteliškė moterys, 100 metrų peteliškė vyrai, 100 metrų kompleksinių būdų moterys, 4 po 200 metrų laisvojų stiliumi vyrai, 4 po 200 metrų laisvojų stiliumi moterys. Sutikite šių varžybų teisėjus. Fina referys Saulius Binevičius ir Kęstutis Margevičius. Fina starteriai Michailas Romanovskis ir Kęstutis Jankevičius. Varžybų sekretorė Inga Pravdinskinė. Varžybų elektronika Robertas Vilkelis. Sportininkams linkime gerų starto, teisėjus prašome vykdyti savo pareigas. Keturišimtai metrų laisvojų stiliumi vyrai, pirmasis plaukimas. Pirmame takelyje Ainas Jacina, Kaunas, antrame Domantas Pampi, Vilnius, trečiame Dovydas Platov, Ignalina, ketvirtame Arminas Petronis, Panevėžys, penktame Kipras Mockevičius, Alitus.
dėmesio kviečiame Utenos daugia funkcijos sporto centro komandos vadovą prie sekretoriato. Pirmame takelyje Danielis Kvederis, Klaipėda, antrame Vilius Matijošaitis, Kaunas, trečiame Nojus Kirutis, Klaipėda, ketvirtame Titas Klimašauskas, Alytus, penktame Donatas Kujalis, Ignalina, šeštame Pijus Bartašius, Šiauliai. Pirmo plaukimo trečiame takelyje startavęs sportininkas diskvalifikuotas už starto taisyklės pažeidimą.
pirmame takelyje Gantas Grigalionis, Panevėžys. Antrame Jegor Janočkin, Vilnius. Trečiame Jokūbas Tijunionis, Vilnius. Ketvirtame Justas Petrauskas, Kaunas. Penktame Lukas Klevinskas, Utena. Šeštame Martynas Audickas, Kaunas.
pirmame takelyje Rėjus Teterikovas, Kaunas, antrame Maksim Potapčik, Vilnius, trečiame Deividas Ivanauskas, Kaunas, ketvirtame Rimas Bacevičius, Klaipėda, penktame Aleksas Savickas, Panevėžys, šeštame Arijus Pavlidi, Vilnius.
Pirmame takelyje Marius Karlavičius Vilnius, antrame Roman Pokalo Šiauliai, trečiame Povilas Strazdas Vilnius, ketvirtame Gedvydas Masiulis Kaunas, penktame Paulius Gasparavičius Kaunas, šeštame Paulius Dainauskas Alytus.
400 metrų laisvoji stiliumi moterys pirmasis plaukimas. Antrame takelyje Ugnė Mažutaitytė, Lietuva. Trečiame Ugnė Takuševičiūtė, Šiauliai. Ketvirtame Agilė Narkevičiūtė, Kaunas. Vyrų 400 metrų laisvoji stiliumi A finalo dalyviai. Povilas Strazdas, Deividas Ivanauskas, Gedvydas Masiulimas, Rimas Bacevičius, Arijus Pavlidi, Roman Pokalo. B finalo dalyviai. Marius Karlavičius, Paulius Dainauskas, Aleksas Savickas, Rėjus Teteriukovas, Jokūbas Tijunionis, Gantas Grigalionis. Rezervas Maksim Potapčyk, Danielis Kvederis.
pirmame takelyje Gustė Banislauskaitė, Kaunas, antrame Anastasija Hafisova, Vilnius, trečiame Milda Gadliauskaitė, Kaunas, ketvirtame Rugilė Girštautaitė, Panevėžys, penktame Kamilė Mornevaitė, Vilnius, šeštame Martina Juknytė, Kaunas.
Pirmame takelėje Martina Limbaitė, Anikščiai, antrame Karina Janulevičiūtė, Alitus, trečiame Liepa Klonytė, Kaunas, ketvirtame Marija Rutkauskaitė, Kaunas, penktame Gabrielė Puzaraitė, Kaunas, šeštame Kamilė Kučaitė, Panevėžys. Vyrų 400 metrų laisvoju stiliumi B finalo pakeitimai. B finalo dalyviai Marius Karlavičius, Aleksas Savickas, Rėjus Teterikovas, Jokūbas Tijunionis, Gantas Grigalionis, Maksim Potapčyk. Rezervas Danielis Kvederis, Jegor Janočkin.
Pirmame takelyje Gabija Trepekaitė Panevėžys, antrame Viktorija Šulgaitė Kaunas, trečiame Greta Gataveckaitė Alitus, ketvirtame Ema Balčiūtė Kaunas, penktame Meda Pocevičiūtė Šiauliai, šeštame Gustė Plaščinskytė Kaunas.
50 metrų krūtinė vyrai. Moterų 400 metrų laisvuoju stiliumi A finalo dalyvės – Liepa Klonytė, Ema Balčiūtė, Greta Gataveckaitė, Marija Rutkauskaitė, Karina Janulevičiūtė, Viktorija Šulgaitė. Rezervas – Kamilė Kučaitė, Rugilė Girštautaitė. Thank you.
50 metrų krūtine moterys. Vyrų 50 metrų krūtinę A finalo dalyviai. Giedrius Titenis, Andrius Šidlauskas, Mantas Lisauskas, Eisvinas Šileris, Aleksandras Kasakovskis, Rokas Pranevičius. B finalo dalyviai. Martynas Višniauskas, Matas Paukštė, Rokas Mockevičius, Lukas Taškus, Matas Pugžlys. Rezervas. Ir Vilius Rebalius. Rezervas. Tadas Brazaitis, Danil Pancerevas. Vienas, du.
moterų 50 metrų krūtinę A finalo dalyvės. Agnė Šileikaitė, Kotryna Teterevkova, Aušrinė Girčytė, Godo Verlingaitė, Elzė Bielskutė, Paulina Augaitė. B finalo dalyvės. Emilija Pužauskaitė, Deidra Kareckaitė, Adelė Rusnė Juknevičiūtė, Radvilė Kirševičiūtė, Mija Motėitytė, Goda Činskaitė. Kviečiame trenerį Justą Achramavičių prie sekretoriato. Pirmame takelėje Titas Mailys Panevėžys, antrame Artūras Ragaišis Kaunas, trečiame Alanas Tautkus Šiauliai, ketvirtame Paulius Martinkienas Kaunas, penktame Eigirdas Jankauskas Kaunas, šeštame Tauras Praniauskas Kaunas. Pirmame takelėje Tadas Brazaitis Marijampolė, antrame Erikas Grigaitis Kaunas, trečiame Gytis Tankevičius Kaunas, ketvirtame Eimantas Milius Kaunas, penktame Erikas Kapočius Ignalina, šeštame Karolis Gadliauskas Utena. Du šimtai metrų nugara moterys, pirmasis plaukimas.
pirmame takelyje Laura Šliburytė, Kaunas, antrame Liveta Lietukaitė, Kaunas, trečiame Gerda Vasiliauskaitė, Lietuva, ketvirtame Lyja Radžiūnaitė, Lietuva, penktame Erika Filipovičiūtė, Vilnius, šeštame Gerda Jotautaitė, Kaunas. Pirmame takelyje Ugnė Kairytė, Panevėžys, antrame Vilita Vainauskaitė, Šiauliai, trečiame Erika Martišiūtė, Panevėžys, ketvirtame Paulina Pekūnaitė, Klaipėda, penktame Gustė Šimkutė, Šiauliai, šeštame Giedrė Skrodenytė, Šiauliai.
Pirmame takelėje Gabrielė Burokaitė, Vilnius, antrame Gabija Staknevičiūtė, Panevėžys, trečiame Ugnė Mažutaitytė, Lietuva, ketvirtame Gabija Mankauskaitė, Alitus, penktame Deimantė Ivanauskaitė, Kaunas, šeštame Jeva Vilimaitė, Panevėžys. Vyrų 100 metrų nugara A finalo dalyviai. Gytis Stankevičius, Alanas Tautkus, Rokas Jozelskis, Eimantas Milius, Paulius Martinkėnas, Erikas Grigaitis. B finalo dalyviai. Eigirdas Jankauskas, Germantas Švecovas, Erikas Kapočius, Arijus Pavlidi, Tadas Brazaitis, Benediktas Budrys. Rezervas Artūras Ragaišis, Titas Mailys. Penkiasdešimt metrų laisvoji stiliumi vyrai.
antro plaukimo pirmame takelyje startavęs sportininkas diskvalifikuotas už starto taisyklių pažeidimą. Paskunės. Moterų 200 metrų nugaro finalo dalyvės. Gerda Vasiliauskaitė, Erika Martišiūtė, Lyja Radžiūnaitė, Ugnė Mažutaitytė, Gabija Mankauskaitė, Greta Stachnevičiūtė, rezervas, Vilita Vainauskaitė, Paulina Pekūnaitė.
50 metrų laisvoju stiliumi moterys. Antro plaukimo 5-ame takelyje startavusi sportininkė diskvalifikuota už starto taisyklės pažeidimą. Vyrų 50 metrų laisvoju stiliumi A finalo dalyviai – Simonas Bilis, Tomas Sungaila, Deividas Margevičius, Andrius Šidlauskas, Povilas Strazdas, Darijus Astrauskas. B finalo dalyviai – Mantas Kaveckas, Jevgenij Rogožin, Aleksandras Kasakovskis, Danil Pancerevas, Julius Bačkulis, Eigirdas Jankauskas. Rezervas – Vilius Rebalius, Edgaras Pudžmys.
Pirmame takelyje Nojus Kirutis, Klaipėda, antrame Tadas Brazaitis, Marijampolė, trečiame Mantas Lisauskas, Kaunas, ketvirtame Vytenis Vaišvilas, Vilnius, penktame Martynas Višniauskas, Panevėžys, šeštame Karolis Kairaitis, Marijampolė. Pirmame takelyje Jegor Janočkin, Vilnius, antrame Lukas Rutkauskas, Kaunas, trečiame Eimantas Milius, Kaunas, ketvirtame Titas Mailys, Panevėžys, penktame Mantas Zupkauskas, Vilnius, šeštame Ronaldas Kidikas, Kaunas. Vyrų 100 metrų nugara B finalo pakeitimai. B finalo dalyviai Eigirdas Jankauskas, Germantas Švecovas, Tadas Praniauskas, Aurimas Paliliūnas, Tomas Navikonis, Tauras Praniauskas, rezervas Dovydas Gustaitis, Benas Laurinavičius.
Pirmame takelyje Augustinas Budrys, Panevėžys. Antrame Danil Pancerevas, Klaipėda. Trečiame Andrius Šidlauskas, Panevėžys. Ketvirtame Paulius Konstantinov, Vilnius. Penktame Aurimas Paliliūnas, Kaunas. Šeštame Justas Banionis, Kaunas. Moterų 50 metrų laisvojų stiliumi A finalo dalyvės. Diana Jaruševičiūtė, Greta Pleikytė, Eva Gliožerytė, Ema Guzaitė, Neringa Černiauskaitė, Marija Rutkauskaitė. B finalo dalyvės Meda Kulbačiauskaitė, Vakarė Girčytė, Dominika Rapšytė, Liepa Klonytė, Lyja Radžiūnaitė, Aušrinė Girčytė. Rezervas Evita Vismerytė, Kristina Jakovleva. Vyrų 50 metrų laisvojų stiliumi B finalo pakeitimai. B finalo dalyviai Mantas Kaveckas, Jevgenij Rogožin, Aleksandras Kasakovskis, Danil Pancerevas, Julius Bačkulis, Vilius Rebalius. Rezervas Edgaras Pudžmys, Saulius Valatkevičius. Du šimtai metrų peteliškė moterys, pirmasis plaukimas. Antrame takelyje Kotryna Titerevkova, Vilnius. Trečiame Dominika Rapšytė, Panevėžys. Ketvirtame Darija Kononova, Klaipėda. Penktame Monika Burneikaitė, Anykščiai. Vyrų 200 metrų kompleksinių būdu ketvirto plaukimo ketvirtame takelyje plaukė sportininkas diskvalifikuotas už starto taisyklės pažeidimą.
Pirmame takelyje Austėja Kliukinskaitė, Kaunas, antrame Gabrielė Burokaitė, Vilnius, trečiame Beatričė Kanapienytė, Kaunas, ketvirtame Erika Martišiūtė, Panevėžys, penktame Augustė Jociūtė, Kaunas. Vyrų 200 metrų kompleksinių būdų finalo dalyviai. Mantas Lisauskas, Andrius Šidlauskas, Deimantas Milius, Eimantas Milius, Titas Mailys, Aurimas Paliliūnas, Vytenis Vaišvilas. Rezervas Matas Paukštė, Mantas Zupkauskas. Pirmo plaukimo penktame takelyje startavusi sportininkė diskvalifikuota už posūkio taisyklės pažeidimą. Moterų 50 metrų laisvoji stiliumi finalo pakeitimai. B finale plauks Meda Kulbačiauskaitė, Vakarė Girčytė, Dominika Rapšytė, Liepa Klonytė, Aušrinė Girčytė, Evita Vismerytė. Rezervės Kristina Jakovleva, Jeva Stackevičiūtė. Šimtas metrų Peteliškė vyrai, pirmasis plaukimas. Pirmame takelyje Džiugas Karklelis, Ignalina, antrame Armandas Palačionis, Kaunas, trečiame Tadas Karaliūnas, Kaunas, ketvirtame Airidas Kurkauskas, Panevėžys, penktame Robert Nikitin, Vilnius.
Pirmame takelėje Zigmas Birgiolas Marijampolė, antrame Dovydas Gustaitis Panevėžys, trečiame Mykolas Rindokas Kaunas, ketvirtame Matas Guobužas Kaunas, penktame Armandas Gajauskas Marijampolė, šeštame Martin Tretja Klaipėda. Pirmame takelėje Dominikas Kazlovas Kaunas, antrame Justas Butkus Utena, trečiame Julius Bačkulis Anykščiai, ketvirtame Marius Karlavičius Vilnius, penktame Anmar Kasimov Klaipėda, šeštame Marius Kasparavičius Klaipėda. Pirmo plaukimo trečiame takelėje plaukė sportininkas diskvalifikuotas už posūkio taisyklės pažeidimą. Pirmame takelėje Justinas Bagdanavičius Kaunas, antrame Nikita Kondrotionok Vilnius, trečiame Arnas Čereška Kaunas, ketvirtame Tauras Praniauskas Kaunas, penktame Adas Asajavičius Alitus, šeštame Mykolas Nadvaravičius Anykščiai. Pirmame takelėje Redas Tarnauskas Kaunas, antrame Rytis Pranskevičius Panevėžys, trečiame Mantas Kaveckas Klaipėda, ketvirtame Lukas Rutkauskas Kaunas, penktame Erikas Grigaitis Kaunas, šeštame Paulius Dainauskas Alitus.
pirmame, antrame takelyje Lukas Vasilius, Vilnius, trečiame Tadas Duškinas, Kaunas, ketvirtame Ainė Želionė, Šiauliai, penktame Karolis Čereška, Kaunas, šeštame Benediktas Budrys, Panevėžys. Pirmame takelyje Artur Plechot, Vilnius, antrame Paulius Martinkienas, Kaunas, trečiame Deividas Margevičius, Kaunas, penktame Erikas Kapočius, Ignalina, šeštame Vaidas Sakjan, Kaunas. Moterų 200 metrų Peteliške finalo dalyvės. Beatričė Kanapienytė, Dominika Rapšytė, Erika Martišiūtė, Darija Kononova, Kotrina Teterevkova, Augustė Jociūtė, rezervas, Gabrielė Burokaitė, Austėja Kliukinskaitė. Pirmame takelyje Tomas Sungaila, Kaunas, antrame Jevgenijai Rogožin, Vilnius, trečiame Danas Rapšys, Panevėžys, ketvirtame Benas Savičius, Kaunas, penktame Titas Valis, Kaunas, šeštame Edgaras Pudžmys, Klaipėda. Moterų šimto metrų kompleksinių būdų pirmojo plaukimo dalyvės antrame takelyje Eva Gliožerytė, Šiauliai,
Trečiame Emilija Pužauskaitė, Kaunas. Ketvirtame Diana Jurševičiūtė, Lietuva. Antrame takelyje Vilūnė Zaširinskaitė, Kaunas. Trečiame Ugnė Nemeikšytė, Šiauliai. Ketvirtame Deimantė Dumpytė, Šiauliai. Penktame Ugnė Mažutaitytė, Lietuva.
vyrų 100 metrų peteliškė A finalo dalyviai. Danas Rapšys, Deividas Margevičius, Tadas Duškinas, Ainis Želionis, Benas Savičius, Jevgenijai Rogožin. B finalo dalyviai – Paulius Martinkienas, Erikas Kapočius, Karolis Čereška, Erikas Grigaitis, Titas Valis, Tomas Sungaila. Rezervas – Vaidas Akjan, Arnas Čereška. Moterų 200 metrų peteliškė finalo pakeitimai. Finalo dalyvės – Beatričė Kanapienytė, Dominika Rapšytė, Erika Martišiūtė, Darija Kononova, Augustija Jociūtė, Gabrielė Burokaitė. Rezervas – Austėja Kliukinskaitė. Vyrų 200 metrų kompleksinių būdų finalo pakeitimai. Finalo dalyviai – Andrius Šidlauskas, Eimantas Milius, Titas Mailys, Aurimas Paliliūnas, Vytenis Vaišvilas, Matas Paukštė. Rezervas – Mantas Zupkauskas, Lukas Rutkauskas. Keturi po 200 metrų laisvojai stiliumi vyrai, estafetė, pirmasis plaukimas. Antrame takelėje Vilniaus miesto sporto centro trečioji komanda. Trečiame takelėje Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda. Ketvirtame takelėje Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda.
vyrų 100 metrų peteliškė B finalo pakeitimai. B finalo dalyviai – Paulius Martinkienas, Karolis Čereška, Erikas Grigaitis, Titas Valis, Tomas Sungaila, Vaidas Sakjan. Rezervas – Arnas Čereška, Julius Bačkulis. Moterų 100 metrų kompleksinių būdų A finalo dalyvės – Diana Jaruševičiūtė, Eva Gliožerytė, Goda Overlingaitė, Lyja Radžiūnaitė, Ugnė Mažutaitytė, Kamilė Kučaitė. B finalo dalyvės – Karolina Kardokaitė, Gerda Vasiliauskaitė, Neringa Černiauskaitė, Jevaits Stackevičiūtė, Elzė Bielskutė, Martina Bėkšaitė. Rezervas – Radvilė Kirševičiūtė, Vilūnė Zašiurinskaitė.
antrasis plaukimas, pirmame takelyje Utenos daugiafunkcijos sporto centro pirmoji komanda. Antrame takelyje Klaipėdos Gintaro sporto centro pirmoji komanda. Trečiame takelyje Panevėžio Žemynos pirmoji komanda. Ketvirtame takelyje Kauno sporto mokyklos startas pirmoji komanda. Penktame takelyje Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Šeštame takelyje Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda.
Komandų vadovus prašome į sekretoriatą atnešti vakarinės estafetės mikso paraiškas. Keturios po 200 metrų laisvojų stiliumi moterys. Pirmame takelėje Anykščių kūno kultūros sporto centro pirmoji komanda. Antrame takelėje Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Trečiame takelėje Kauno sporto mokyklos startas pirmoji komanda. Ketvirtame takelėje Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Penktame takelėje Klaipėdos gintaro sporto centro pirmoji komanda. Šeštame takelėje Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda.
Komandų vadovus prašome atnešti mišios estafetės paraškas į sekretoriatą. Komandų vadovus prašome atnešti mišios estafetės paraškas į sekretoriatą. Ir naujas Lietuvos rekordas – Kauno sporto mokykla startas. Rytinę programą baigiame.